Ir taip. Čia taip viskas vyksta. Žodžiu, čia kauniečiam patiks, nes buvo viskas vyko Hack for Vilnius projekto metu. Žodžiu, viskas prasidėjo tai nuo to, kad iš tech... Šito irgi ne aš dariau. Žodžiu, yra technariume toks Albertas, dar žinomas kaip Micius, ir jisai yra su dizaininės jau pasirodo prieš 7 metus tokį sensorių, kur kiša į žemę, nu, tarkim, prie augalo kažkokio, jis ten tam skirtas yra, ir jis matuoja drėgmę ir temperatūrą. Ir viena versija yra, kur įkiši batarkė ten, CR2032, man atrodo gal, ir jisai pradeda čirpt, kai pasidaro per sausą. Buvo dar viena versija per laidą. Ir yra tokia istorija, nepatvirtinta informacija, kad buvo kažkoks tai pokalbis vyko tarp Alberto ir Povilo Poderskio, kur ten kažkoks tai bairis buvo apie tai, kad nu, tai čia į kiekvieną, prie kiekvieno medžio tipo, neprismaikstysi. Bet Albertas tai kažkaip kaip už gryną pinigą priėmė ir nu, tipo, sako, prismaikstysi. Tai va, bet nu, toks koks jisai buvo, nu, kaip ir nelabai realu. Tai idėja buvo tokia pajungti tą sensorių per tokį LoRa tinklą į internetą, nu ir ten gal kažkokių tai dalykų padaryti. Tai va, tai Albertas jisai, kadangi elektronika užsiminėja, tai jisai labiau tuo hardvaru užsiėmė, tai jis prie sensoriaus priklijavo mikrovaldiklį, tą LoRa transmitterį ir jisai dar turėjo atskirai tą LoRa tokį, nu, access pointą, kuris ten tokia įdomi technologija, jinai uždengė, nu, gal ne pusę Vilniaus, bet taip, nu, bent vieną mikrorajoną su vienu galima uždengti, žodžiu. Tai pakankamai daug galima tų sensorių, žodžiu, prismaikstyti ir juos monitorinti. Tai va, tai mes padarėm per tą hakatoną tokį poką ir, žodžiu, kaip viskas veikia, tai yra tas sensorius su tuo siųstuvu, kažkur tai kitur ten, sakykime, nu gal kelių kilometrų spinduliu yra ta stotelė, jisai siunčia į ją, ta stotelė yra prijungta prie interneto ir siunčia į tokį The Things Network. Čia toks nemokamas visokiem entuziastam grinai vat, LoRa's tinklui projektas ir tu per tą The Things Network gali nu, jau pats, nežinau, vat, tarkim, iš kompo pasimti tuos duomenys. Tai va, tai šitoj vietoj yra duomenys apie ten tą drėgmę, temperatūrą ir jie ateina. Tai ką padarė kiti mūsų komandos nariai, ten dar buvo... Be Alberto buvo aš ir dar dvi merginos buvo. Tai aš padariau, kad iš The Things Network per MQTT protokolą galima pasimti tos duomenis, nu, kaip message'ai ateina, tai aš su telegrafu jos paėmiau ir sudėjau į influx.db, o iš ten su grafana atvaizdavau, ten grafikai žodžiu yra, tai tuoj pabandysiu, jeigu atsiminsiu adresą, pademonstruoti, kaip tai atrodo. Ir kiek žinau, tai tą daiktą dabar Albertas yra nusinešęs į technariumą ir jis ten, pas juos yra tas geodaumas, tai tenai, kur čia tas dashboardas? Kaip matot, aš grafaną ne visai native esu. Gal čia? Aha, čia matau. Ten aš nežinau dabar, ką jie ten augina. Jo, ten toks įdomiai atrodantis šiltnamis. Gal kažkas pratrynė. Gal kažkas pratrynė dashboardą. Nu, žodžiu, nėra paveiksliukų. Tai žodžiu,
Buvo grafikai, jie ir ten to hakatono metu paišėsi ir paskui paišėsi iš geodomo, tai jis ten tai parneša tą sensorių kažką padaryti, matas ten temperatūra pakyla, ten drėgmė nukrenta, tai aš taip irgi iš namų kartais pasižiūrėdavau, kas su jie vyksta. Tai va, ir dar turėjom dvi kolegės komandai, tai viena ten padarė tokį gražią prezentaciją, mes ten ir ten Timo logotipo turėjom viską, o kita kolegė su gisiniais duomenim, nu, turi patirties, tai jinai irgi tokį dar gražesnį dashboardą padarė, kur yra žemėlapis ir žemėlapį yra taškai, kur tie sensoriai sudėti ir pagal, tarkim, kokia ten yra drėgmė, nu, spalvas rodo, ar gali ten įvairiai išsifiltruoti, tarkim, gali išsifiltruoti sensorius, kurių baterijos jau nusėdusios yra ir panašiai. Tai va, tą pačią sistemą iš tikrųjų Albertas gana daug ten visko yra apgalvojęs, tarkim, baterijas kokias dėt su vienu baterijų komplektu, ten keturios dviejų A baterijos, man atrodo, yra, tai jis numatęs yra, kad kažkur tai metus gal turėtų veikti vienas sensorius. Nu ir žodžiu, dalyką padarėm, jisai veikia. Ir idėja yra kažkaip pabandyti prastumt savivaldybei. Pagrindinė Alberto motivacija yra iš tikrųjų prisidengiant šituo ant savivaldybės stogo uždėti tą access pointą. Tai va, tai už kažkiek laiko, man atrodo, mes turėsim galbūt galimybę padaryti prezentaciją savivaldybei. Tai va, tai bandysim jam šitą parduoti. Ir tikimės, kad galbūt ir daugiau ten sensorių mieste pridės. Tai va. Access pointas, jis turbūt bus galima naudoti bet kam. Nu, tai yra, nu, access pointas to LoRos netvarko. Jo, jo, aš manau, nu... Nežinau. Va, bet nu, jis toks atviras tas access pointas yra. Ne. Žodžiu, ant sensoriaus tas transceiveris kažkas tai palei 10 eurų, man atrodo, jis ten turėjo kelis variantus su brangesniu, su pigesniu. Ir jis ten kažkaip paskui irgi padarė su brangesniu, paskui su pigesniu ir paskui netgi sudizainino pat savo plokštę, kurioj bus tas mikrokontroleris, bus tas RS485, man atrodo, čipas, kad bendraut su sensorium ir bus LoRos transceiveris, žodžiu, maitinimas, ten nu, viskas vienoj plokštėj. Nu, nes tas pokas, tai ten tokia dėžė, nu, ne kaip projektorius, biški mažesnė, bet, nu, žodžiu, biški... nu, prototipas. Aš ten tos LoRos gerai nežinau, ten jis irgi gana ilgai pasakoja, ten priklauso nuo kokį ten dažnį pasirinkį ar kiek ten, nu, to dažnio pločio užimė. Aš nežinau, su kokiu jisai skaičiavo dažnių išsiuntimo, bet man atrodo mes paleidom, ar tai... Jo, tai man atrodo... Jo, man atrodo, ant 800, šiam 8, ar kiek ten veikia jisai. Tai turiu omeny, kad ar kas minutė, ar kas pusę minutės mes, nu, buvom padarę. Jo, čia gal yra per dažnai, bet, nu, mes jo iki tokio labai production'o kaip ir neišdirbom, nes, nu, čia toks kaip proof of conceptas labiau buvo. Jo. Čia iš tikrųjų būtų bene, nu, viršutinė riba, kaip dažnai galima siūsti, nes aš dabar neatsimenu, ar LoRa Network, ar The Things Network turi tokią pribojimą, kad
tu gali per parą, man atrodo, tik minutę transmitint, o aš dabar nesimenu, kiek ten, kažkur pusę sekundės mums užtrukdavo ištransmitint ten temperatūrą ir drėgmę. Tai, nu, maždaug taip ir gavosi, kad kas pusę minutės gal maksimum. Bet neatsimenu, kiek mes buvom padarę, kad siūstų. Kas minutę galbūt. Taip. O su kuo tu bandėjai? Ai, aš nelabai to dalyko iš tikrųjų išmanau, bet kiek Albertas sakė, tai yra kažkaip ten, yra gudrus error correctionas ir kažkaip lyg ir dėl to, kad jis labai plačiai dažnių užsiima. Ten savivaldybės pastato labai gerai būtų iš tikrųjų. Nu, jo. Jo, tai jisai buvo padaręs žemėlapį World Drive'ino po Vilnių ir iš kur pasiekė, tai nu, yra taškų irgi vos ne ten kitoj Vilniaus pusėj, nu, bet žinai, tu vos ne yra vienas taškas, kuriam tu būtinai turi atsistot, kad, nu, pagaut. Tai nelabai gal realistiškas, nors kaip ir siekia. Tai Vilniuje yra, man atrodo, šiuo momentu gal trys kokie, bet jie taip biškiai išsidėstė palei kraštą ir vienas naujoje Vilniuje Alberto. Nu, tai jo ir dabar, nu, availability nėra toks didelis, bet, nu, tarkim, jeigu jam pavyktų ir jis tikrai ten tą užkeltų tą hubą, tai turbūt padidėtų. Tai va, nu, tai tiek.